Sveiki mūsų kanalo žiūrovai. Labas internete. Gintarai, tai ką mes šiandieną gaminsim? Gaminsim plovą vyriškai su žvėriena. Šiam patiekalui reikės ryžių, morkų, svogūno, čili pipiro, avinžirnių, kumino, druskos, dėsim spanguolės, malto pipiro, česnako, bebro. Pradžiai pasmulkinam bebrą. Morkas pjaunam žulienų. Užvirė vanduo, išimam mėsą ir dedam į šaltą vandenį, kad praplaut. Pjaustom svogūnus pusiau žiedais. Mėsa atvirė, mes ją nuplovėm. Suformuojam ją porciniais gabaliukais. Prašau, sakys. Pradedam gaminti plovą. Pasiruošim virt vyriškai plovą, vyriškoj virtuvėj, vyriškom sąlygom su žvėriena. Sudedam svogūnus. Apkepė svogūnai, dedam mėsą. Apkepė mėsą kartu su svogūnais, įdėsim dalį morkų. Likusią dalį dėsim jau į taip vadinamą žervaką. Koks plovas be kumino. Svogūnas visą sukepė, darysime dabar buljoną žervaką. Lauko sąlygom, arbatinuko neturim. Uždengiam ir leidžiam užvirti. Garai rūksta iš puodo. Atidarom, užvirė. Sudedam likusias morkas. Įdedam druskos. Įdedam čili pipirus. Tris. Dar truputėlį kumino. Ir pipirų pabarstam. Praėjo 15 minučių, sudedam avinžirnius, džiavintas spanguoles, įdedam česnako. Paragavom, trūksta aštrumo, tai radau darže dar tokį naminį čiliuką. Ir labai trūksta druskos. Labai svarbu verdant plovą, kad ryžiai būtų praplauti tiek, kad vanduo būtų skaidrus. Nupilam ir dėsim į puodą. Išimam česnaką, čili pipirą, dedam ryžius. Toks tas žvėrienos plovas. Garinam. Norint patikrinti, ar plovo viduj yra vandens, reik pamušti. Ir jeigu duslus garsas, toksai, nu, šlapės, reiškia, ten dar šlapės. Mes darom skilutės tam, kad išgaruotų viduj esantis vanduo. Ir kada gausis garsas visiškai duslus, kai pajausit, kad ten, nu, nebėra vandens, reiškia, jūsų plovas yra jau padarytas. Sudedam atgal česnaką, čili pipiriukus. Toks gaunasi mūsų plovas po truputėlį. Nu ką, mūsų plovas paruoštas. Išimam česnaką, čili. Išmaišam. Matau, koks birus ir labai knieti jį paragauti. Sudedam atgal. Vyriškoj virtuvėj gavusi dar vieną istoriją. Padarėm plovą su bebriena. Vyriškai. Manau, kad šitas plovas bus įvertintas tikrų vyrų. Paragaukim. Gavusi. Ryžiai birus. Nieks nepasakys, kad čia košė. Pasakau, kartu turi pasakom. Su kiekviena mėsa plovas yra vis įdomesnis, ane?
mes darėm su keuliena, mes darėm su aviena, šiandien padarėm plovą su žvėriena. Manau, kad plovas iš žvėrienos tikrai jums patiks. Tai dar vienas džiaugsmas jūsų pilvui. Taip. Prenumeruokite Vyriškos virtuvės kanalą. Galite mus sekti Facebook'o grupėje Pasaulio patiekalai gaminame Kazane. Ir visiems skanaus. Iki naujų susitikimų prie mūsų Vyriškos virtuvės ugnelės. Nu ir kaip tas plovas mūsų svečiams? Super. Super.